Jau ne pirmą pavasarį Lietuvos ir užsienio poetai rinkosi į kasmet Šilavotę ir visoje Lietuvoje vykstančią poezijos pavasario šventę. Šiais metais į Šilavoto davatkyną sugužėjo gausus būrys įvairios amžiaus poezijos gerbėjų ir kūrėjų. Bene didžiausią įspūdį žiūrovams paliko kinų kalba skaitomos eilis. Po renginio dalyviai neskubėjo skirstytis. Kiekvienas dar norėjo pabūti ypatingą aurą spinduliuojančiame davatkyne. Pasižiūrėkite. Šiandien Šilavoto davatkyne vyksta tarptautinis festivalis poezijos pavasaris. Sakykit, kelintą kartą jis vyksta čia ir kaip kilo mintis surengti tokį renginį? Čia poezijos pavasaris Šilavoto davatkyne jau atvyksta 6 kartą. Ir tą mintį davė Kauno dailininkai, surengdami vakarą Šilavoto literatėm poezijos skaitymą. Ir taip prasidėjo visi poezijos pavasarį. Ar populiarūs tokie renginiai Šilavote? Taip, jie labai populiarų žmonių susirenka, nors šiandien vat, prienų šventį, bet žmonių užtenka vat, populiarus. O ar daug Šilavoto krašte yra kūrėjų? Žinau, kad prienuose yra keletas garsių ir Marcinkevičius, Putinas, o pačiam Šilavote, ar yra tokių garsesių? Šilavoto apylinkėse yra Aldona Roseckaitė, garsi ir Gintautas Dabrišius, taip pat šilavotiškis. Manot, kad graži Šilavoto gamta įkvepia žmonės kurti? Taip, žmonės įkvėpia Šilavotų gamtą ir tas, vat, ir net renginiai tie tokie ir augina jaunąją kartą. O kokiu principu šiandien vyksta čia šis renginys? Čia bus renkami nugalėtojai kažkokie? Ne, čia nebus klausoma poezijos. O šiemet vat, šitas renginys skirtas dar ir prienų 520 metų jubiliejui. O ar populiari poezija tarp jaunuolių? Ar nemanot, kad tai jie laiko atgyvena? Ne, aš manau, kad jau auga karta, kuri jau poezijai patinka. Vat, ir čia jaunų žmonių yra gana nemažai. Tai šiandien čia amžiaus neriboja. Ateina visi, kas nori, kam patinka poezija. Taip, atvažiuoja iš visur. Iš Kauno, Vilniaus, Alytaus, čia ne vien tik Šilavotas. O pati gal irgi kuriat? Ne, aš dar nekuriu. O ką galėtumėt palinkėti Šilavoto kraštiečiams ir prieniečiams šventės proga, nu va, tokio jubiliejaus gimtadienio proga? Palinkėti, kad jie būtų sveiki ir mylėtų meną, poeziją ir tuo tobulėtų ir auktų kartą visą. Gurkšnosiu murfatlar vyną prie juodosios jūros, o čia tuo metu alyvos žydės palytaką linkelio naktį. Kuomet taip tamsu, kad net nesimato pėdų jų tirštas, prašmatnus aromatas vilioja mane tiesiai į kelią. Ir kai kartą naktį ėjau šiuo keliu, būtent tada, pirmą kartą sumaniau parašyti laišką Ovidijui, kad įsitikinčiau, ar jis nesibodės vizitu kito poeto netremtinio, tik gyvenančio provincijoje. Už alyvų yra erškėčio krūmas su raudonomis uogomis, o tolėliau darželis, kur vakaris vėjas pavasarį nukloja ankstyvas salotas ir žirnius alyvų žiedadulkėmis. Strazdas irgi slepiasi raizgiame alyvų šlamenime ir turškiasi žiedų dulkelėse, slaptingų, nežinomų paukščių lizdai čia glūdintys visą vasarą, rudenį sumišus merino su vilnai, su žiedais, lapais ir plunksnomis, pavirsta mažų persiškų debesėlių popuri. Šiandien Šilavoto davatkyne poezijos šventė. Kaip jūs galvojate, ar visuomeniai reikia tokių švenčių? Oh, yes, O taip, poezija tapo svarbi kiekvienoje šalyje. Aš džiaugiuosi matydama, kad ir Lietuvoje jau užima svarbią vietą žmonių gyvenimuose. Žmonės iš tikrųjų švenčia poezijos šventes, jie mėgsta kurti ir atidžiai klausosi poezijos. Tai nuostabu. Kodėl jūs asmeniškai mėgstate poeziją? Man poezija yra galimybė laisvai išreikšti savo mintis. Proga pasakyti tai, ką noriu, bet ko neišeina pasakyti tiesiogiai. Poezijoje gali vartoti metaforos, vaizdingus pasakymus, kurie sustiprina įspūdį. So it's taigi poezija man atsieja nuo laisvės. Iš kur jūs ir kelių metų pradėjote kurti? Aš pradėjau kurti poeziją mokydamasi vidurinėje mokykloje Kinijoje. Tai buvo mano savitas būdas užaugti.
Vėliau išvykau studijuoti į Jungtinės Amerikos valstijas. Antrais studijų metais vėl ėmiausi rašymo. Tada tai man buvo būdas išlieti pyktį, neviltį, skausmą išsiskyrus su tėvais. Tai buvo visa to kombinacija. So it's important to relieve the anxiety, you know. That was 20 something. You are from China, but you speak English. Jūs iš Kinijos, bet sklandžiai kalbate angliškai. Kokia kalba renkatės kurti, angliškai ar kiniškai? Kinu. Aš galiu rašyti rašinius, straipsnius angliškai, bet tik ne poeziją. Poeziją reikia rašyti ta kalba, su kuria gimei ir užaugai, ta, kurią kalbėjo tavo protėviai. Rašydamas turi būti kūrybiškas, todėl ir rašau gimtąją kalbą, o anglų naudoju tik kaip bendravimo įrankį. Why did you come here today? Kodėl ir kaip jūs patekote šiandien čia? Atvykau čia amerikiečių poetų gyvenančių Lietuvoje kvietimu. Jis man rekomendavo čia atvykti. Aš labai džiaugiuosi būdama čia. Today there are many Lithuanians and just šiandien skaitėte poeziją kinų kalba. Kaip galvojate, ar lietuviai supranta užsieniečių poeziją? Manau, kad poezija yra universali. Mes visi suprantam vienas kitą, nors rašom skirtingom kalbom, skirtingais dialektais. Tai unikalu, nes rašydami skirtingomis kalbomis mes vis tiek suprantame vienas kitą per vertimus, ritmą ir nuojautą. Ką jūs galvojate apie Lietuvą ir apie šią vietą, Šilavotą? Tai mistiška. I was just fascinated by this place. I translated Tomas Venclova's essays last year when he was rašinius praėjusiais metais, kai jis lankėsi apdovanojimų ceremonijoje Kinijoje. Jis man pasakojo apie Lietuvos istoriją ir būtent apie Davatkyną. Iš jo sužinojau, kad tai dėl daugybės priežasčių labai svarbi istoriškai vieta. Tačiau iš tikrųjų būti čia yra nepakartojama patirtis. Aš labai džiaugiuosi, tai skatina mane domėtis šią vietą. Ką jūs norėtumėte pasakyti lietuviams? Tai sunkus klausimas. Visų pirma, aš nereprezentuoju Kiniją ar Jungtinės valstijas, o esu čia kaip individas. Norėčiau pasakyti, kad pasitikėtumėte poeziją. Trust the poetry, Amy. Poetry is helpless, it doesn't poezija do much. Yra beverti, jei ją nepasitikė. Bet kai imi ją suprasti, jie tau atsiskleidžia. Šiandien čia vyksta poezijos pavasaris. Kaip pats susidomėjai poeziją? Kodėl čia tau įdomu? Na, man čia įdomu, todėl, kad ši vieta unikali ir aš dar niekada čia nesu buvęs. Ir aš apie ją sužinojau, iš kartus labai susidomėjau šios vietos istoriją ir kadangi sužinojau, kad čia poezijos pavasaris vyksta, todėl ir atvykau. O galbūt dar įdomu ir todėl, kad šiek tiek ir pats kuriu. Esu pradedantysis dar tik kūrėjas, todėl įdomu pasiklausyti. Ar norėtum poeto keliu žengti toliau likusį gyvenimą ar kažką kito? Na, turbūt nenorėčiau žengti vien poetišku keliu, bet turbūt tai išlaikysiu kaip hobį ir ateityje, kaip pomėgį, kaip laisvalaikio praleidimo būdą. O kodėl tau patinka poezija, kodėl tu nesirenki, tarkim, sporto, dailės ar kažkokio kito išraiškos būdo, kodėl būtent poezija? Na, čia turbūt toks potraukis jau buvo. Aš ne tik galbūt poeziją domiuosi ir viskuo, bet čia tokis turbūt iš vidaus. Toks potraukis yra, kad domėti, skaityti ir skaityti poeziją kitų ir pačiam kažką parašyti. O skaitai poeziją tik lietuvių kalba, nes šiandien čia bus ir užsienio poetų, tai ar nemanai, kad nesuprasi jų eilių? Na, dabar ką tik skaitė
kinų kalbą, kaip supratau. Tai, aišku, ta kalba tikrai sudėtinga ir visiškai nežinoma, tai net negali nujausti ir nuspėti, apie ką tas yra eilėraštis, po to tas vertimas toks ir šiaip neskaitau kitom kalbom. Gal kažkiek rusiškai, bet irgi mažai suprantu.